Sveiki, Golden Time Talent konkurso dalyviai. Esu pianistas Linas Dužinskas iš Lietuvos. Ir šį kartą norėčiau ypač pasidžiaugti gausiu muzikantų būriu. Vien pianistų teko išklausyti 59. Ir tikrai džiugino aukštas atlikėjų meninis lygis. Labai džiugu, kad dalyvavo visas būrys brandžių atlikėjų ir kolektyvų. Norėčiau padėkoti ir pedagogams. Jų darbas yra labai svarbus ir labai ryškus ir matomas. Tiesa, kartais galėčiau pats pasakyti pastabą dėl repertuaro. Esu linkęs, kad bent jau konkurse skambėtų originalūs kūriniai parašyti fortepijonui, juolab, kad tokių kūrinių tikrai yra labai labai daug. Na, o iš pianistų galėčiau išskirti puikiai pasirodžiusius, pačius jauniausius, Marfą Slipčenko ir Leilą Rzaievą, šiek tiek vyresnius Mariam Aksunzade, Zakar Durgarian, Anastazija Kovrik, puikiai pasirodė mano manimu Vlada Mitrijuc, puikus stygininkai David Ginsburg, Jelenė Kaulašvili, Ajutiun Maksutova. Tikiu, kad jų visų laukia puiki ateitis. Labai džiugu, kad dalyvavo jau įvykę puikūs muzikantai, tokie kaip Olimpija Negūra, Polina Semenichina, Hadaije Velts. Tikrai su didžiausiu malonumu išklausiau jų atsiųstus kūrinius. Daug šį kartą buvo ir puikių kompozitorių, kurie atsiuntė savo vokalinę, elektroninę ir instrumentinė muzika. Visiems linkiu toliau kurti, jūs tikrai puikiai sugebate tą daryti. Na, o visiems kitiems dalyviams noriu palinkėti gražios, taikios vasaros, pasakyti didelį ačiū ir iki kitų konkursų.